Ir vėl sveikinus iš darbo, pasitariu mintis per traukėlę. Tai ką tik pažiūrėjau Lidlo leidinį, tai visko man reikia. Iš tikrųjų, tai norim vieną tokį dalyką padaryti ir žodžiu reikia. Turėjom lempą tokią besisukančią ir galvoju, reikėtų nupirkti ir kaip tik vat Lidlė yra. Šiaip tai yra daug labai fainų dalykų ir panašiai, bet tiesiog kadangi namuose daiktų ir taip yra daug ir aš jau stengiuosi mažinti, tai nepirksiu tik tam, kad pirkti, bet kadangi, na, šventės ant nosios, tai galvoju, kad reikia padaryti tokį dalyką, pasiškoti keksiukų receptų. Žinau, aš turiu vieną savo numylėtą ir panašiai, bet jeigu jūs turit kažkokį keksiukų purių minkštų drėgnų receptą, pasidalinkit, labai bus dėkinga, nes aš sakau, aš turiu vieną vienintelį su citrininiu įdaru ir čia man atrodo yra iš saulėtos virtuvės. Aš galėsiu palikti po infobox'e, kokį aš kaip ir jie man 100% visada gaunasi, nes tai yra, tikrai yra išbandyta, kiek sakau, labai labai daug ir tikrai ne visada jie gaunasi. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, žodžiu, šiandien tokias dvi naujienas, aš sėdžiu darbe ir yra žinutės tik siunčia, žodžiu. Tai šiandien už 1,5 valandos teoriškai turėtų atvažiuoti montuoti virtuvę jau. Kaip jau gali būti, nežinau, tai va, žodžiu, kai grįšiu, man nežinau, ką pamatysiu. Aš šiandien grįšiu truputį vėliau. Ir dar po ryt tikėtina jau sumontuos kaminą ir prijungs židinį pagaliau. Tai irgi bus romantika ir šilta ir gera ir nežinau, mane tos žvakės sudėtos į tą židinį irgi labai labai gražiai žiūris, labai gražiai atrodo ir taip toliau. Tai va tokios tokelės ir einu darbuotis toliau ir nežinau, eisiu pasidaryti gal dar arbatos, nes ir vėl matot užsimetus ir aš nežinau, realiai šalta tikrai nėra. Temperatūros aš neturiu, nesirgo, bet kažkoks toks, nežinau, ar čia išlauko tas svoras toks pojūtis keistas ar kaip. Tai va, tai nežinau, kada bus kitas kadras. Šiaip labai noriu užsukti į vieną parduotuvę. Pažiūrėsiu, pavyks ar ne. Sveiki, sėdėm mašinoje, laukiam Evitos, kol jai baigsis karate. Ir tuoj turėtų skambinti. Ir lėksim į gimnastiką. Jie šiandien gaunasi dvi treniruotis vienu metu. Nu, turėsim vieną dieną, vieną po kitos. Ir labai noriu užsukti į kokią nors sekundhendo parduotuvę, nes pirmiausia, būtent rūbų. 100 metų nebuvo tokio. Aisti, 100 metų nebuvau ir antras dalykas, aš labai noriu savo kokio nors tokio šilto jaukos mėgstinio. Nes pasižiūrėjo, visi pas mane yra labai atvirais kaklais ir nežinau man, kodėl vat, jie tokie labiau rudeniniai. O žiemą norisi užsikutoti, susikutoti ir sakau, man labai keista, nes nu, ofise rodo temperatūrą normalią, o aš šalu. Ir, nu, žodžiu, labai keista, bet gal dėl to, kad aš sėdžiu, labai daug dirbu prie kompiuterio ir panašiai. Ir kitko, kalbant apie akis, tai šiandien vėl buvo ta nesąmonė, kad aš buvau 2 dienas su lešiais. Vakar tiesiog norėjau sėdinti darbą su lešiais, tai šiandien jau dėjau sakinius ir sekmadienį buvau su lešiais. Ir jau šiandien vėl buvo negerai, bet nu ne taip kaip tada. Tai va, tai laukime Vitos, jeigu nuvažiuosiu šitą kažkurę iš tų parduotuvių, tai būtinai pasiimsiu ir jūs kartu ir parodysiu, ką aš ten prisirinkau ar neprisirinkau nieko. Tai va, o šiaip dar grįžus namo parodysiu kai ką. Dėjo, kaip mažai vietos. Čia bus skaitlinti, čia bus, pala, čia kreuklė, čia indaplovi, čia stalčiai, čia turėtų būti dar vienas spintelė. Taip, taip ir yra. Bet tau čia ne per trumpą gavosi. Man kažkas nesuvalyti. Man atrodo, kad iki čia turėjo būti, ne? Jis tarp visi susidės, šiek tiek bus arčiau. Nai. Mes nesuvalgom. O dieve, kaip sunkiai. Kiek mes turim skardų. Švarios, naujos, gražios. Nai. O vaikyti? O čia bus ta būtinė spinta, ne ūkinė spinta. Gerai. Mes galvojame.
O kaip čia patekti? O vaikyti. Ai, va čia tai. O. O dieve. Nu va, grįžau. Atėjau po visų, po vakarienės ir bandau atsigauti, vadinkit, po to pirminio šoko, nes kai tu matai popieriuje ir kai tu matai, tai beveik metus laiko, nes realiai gruodžio, na gerai, ne metus dar, man atrodo vasario pradžioje projekto pateikė, tai, bet jau visi ganėtinai daug laiko ir įsivaizduoju, kaip tai bus popieriuje arba kompiuteryje, bet gyvai, nu vis tiek yra gyvai ir kai tu pamatai, kad tai jau yra čia ir dabar ir ta prasme, jau galvoju, kur dėliosi šitą, tai nežinau, nu, tikėtina, kad per vlogmas ir net per tą tarpušventį aš bandysiu kraustytis, gal net ir gerokai anksčiau, nežinau, nors teoriškai tai nelabai turbūt spėsiu prieš, nes, na, vis tiek kūčios per kūčių dieną tikrai nesikraustysiu, kalėdos po to ir taip toliau, tai manau, kad ten 27 ir tą visą laikotarpį ir bandysiu kraustyti žemyn visus daiktus, tik vienintelis dalykas, kad kriauklė pas mūsų skilo. Ir problema yra tame, kad tą kriauklę vežė mum 3 kartus. Ten žodžiu, kurjeriai kažką netaip sužiūrėjo. Pirmiausia, buvo laikas pažymėtas, kad galiu priimti po darbo. Tada atvežė dieną, tada pasakiau, nu, ne, nieko nėra namie. Tada pažymėjo, kad atveš vakare. Vakare neatvežė, kitą dieną skambina. Mes jūsų vietovį vežam tik tai iki 3 valandos. Ir žodžiu, tada finaliai atvežė man į darbą. Bet aš, nu, kažkaip netidariau, nepagalvojau, kad čia reikia atpakuotų, pasirodo, yra sulaužyta, bet tu prasme, ne tai, kad truputį įskilus, nei yra realiai, manau, bandant jie išimti, tai turėtume įstrižai 2 dalis. Tai aiškinsimės, ar čia nebus mum, kaip sakant, į minusą, bet aš tiesiog net nepagalvojau išpakuoti. Jau 2 kartą mes taip pasimanom, kad iš karto neišpakuojam, nu, nedovanos savo pirkinio ir gaunas kaip gaunas, tai po to aš supanikavau, kad nepažiūrėjau būtinės technikos, ar viskas tai gerai. Pasirodo, bent jau sumontavo šaldytuvą ir, tiksliau, nu, išėmė šaldytuvą ir skaitlentę orkaitę. Tai su šitais viskas gerai, tai liko garinės skaitlentė ir indaplovė, tai vat, pažiūrėsim, kaip su jais reikalai. Tai va, reikia pažiūrėti dabar tradiciškai, kas yra kalendoriuje. O, ir atidariau ir pamačiau. Juoda šį kartą, Earl Grey. Šiaip vat, iš juodų Earl Grey'as man patinka. Kažkaip tai, nežinau, ta bergamotė man ne visai limpa. Tai va, mes aišku buvom užsukę į gausą ir į 50 centų parduotuvę. Tai noriu parodyti, ką nusipirkom. Važiavau, iš tikrųjų, kad suprasimėt mėgstinio, kuris būtų ilgesnis, šiltas, jaukus, neaptemtas, toks kažkoks svetoks. Tai išsimatau labai daug, bet kai kurie kandžiojas, kai kurių kaip tik atrodo, ką bent pakabostą šitą zoną kaklo atrodo labai ok, bet kai užsidėsiu, supranti, kad ten viskas krenta lauk. Vienas mėgstinis galvoja, užsidėsiu kaip oversize'as, jisai realiai, negu mano dydis yra didesnis. Nu, realiai aš esu pametusi svorio taip gana normaliai, tai kaip sakant, dabar jau nežinau, koks tas dydis yra, bet pagal bent jau tą ankstesnį dydį, tai 3 dydžiais didesnis. Bet aš jau užsidėjus, tai joks ten oversize netinka, atrodo. Nežinau, atrodo, kad aš tu gimdyt važiuosiu, kaip sakant. Tai va, tai tuoj parodysiu, ką nusipirkau. Žodžiu, aš viską dėliuoju, viską sukaičiau. Tai tas mėgstinis yra toksai, jis yra šiaip iš berškos, bet, ta prasme, toks ganyti, aš nežinau, iš berško. Na, aišku, aš nelabai ten ir vaikštų ją, bet tiesiog man patiko spalva, man patiko, kad jis yra ganėtinai rankovės ilgus, jis paprastas, toks minimalistinis. Spalva patiko, jis yra ilgas ir su aukštu kaklu, ir tas kaklas nėra toks labai prigudęs ir apsitempęs. Tada kitas dalykas yra naujas, tai yra iš firmos, tai čia rašo purple, nu nežinau ar purple, gerai, ir čia yra tokia palaidinė mėgsta, tai yra su tokiam platėjančiam rankovėm, ir yra toks, va, tokia apykaklė. Šiaip kaip pamačiau, atrodė faina medžiaga, nes tikrai medžiaga labai maloni liesti, bet tokia kėlė dvejonių, bet aš sudėjau ir supratau, kad jis man patinka, kad ir kaip keistai čia bet rodytų, jis tinka ir patinka. Tada Aistis išrinko man irgi, čia yra naujas iš Papaja firmos tokį, nežinau kaip čia pavadinti, mėgstinį, jo įdomumas yra tame, kad jisai, jo galas yra va tiek valgesnis. Ir čia tokias spalva matosi, kad koralinė, tai ne tokia ir yra. Tada čia gausoji, nupirko Evitai golfą.
čia firmos nežinau, neimit. Jo, ir žodžiu, jinai, kadangi mokyklą nešioja, tai žiūriu, kad jau baigia išaukti ir, kaip sakant, reikia. Ir tada lygiai taip pat baigia išaukti kombinezonas. Ir štai kombinezono įdomumas yra tame, kad, va, toks nežinau, kaip šia gyvūnė, ai, čia drugelis, taip viskas ok, nes čia irgi yra va tokie dalykai. Tai išskalbsim galės trinti, ne, tokius dalykus po namus nešioja ir labai labai mėgsta. Ir sakau, kadangi jau pažiūrėjau, kad jau, kaip sakant, vienas yra vos ne iki kelienių, tai čia firma Love to Lunch. Tai va, tai toksai dalykėlis apačioj, man atrodo, nieko ypatingo. Tai už šitą ir šitą sumokėjo 6 centus, nes man gausos kortelės nurašė, o šitie, man atrodo, 20 centais galas. Taip grįžom, pavalgiau ir galvoju, o, tai čia eisiu, pabaigsiu filmuoti, suredaguosiu, dargi daug laiko, o realiai yra po 9, tai manau, kad suredaguosiu ir eisiu miegoti, nes iš tikrųjų jaučiuosi žiauriai pavargusi, tai ypatingai dėl to, kad vakare grįžom vėlai. Ir ką, liko 3 dienos. Ir yra kūčios pas mane dar kurva dovanų nepakuota, tai manau, kad aš rytoj tą padarysiu, nes rytoj labai tikiuosi grįžti anksčiau. Žiūrėsim, kaip ten rytoj bus, kada aš grįšiu ir panašiai. Nes yra reikalų, kurios grįžtai reikia pabaigti iki metų galo. Nu, bet realiai jo, šitą savaitę tos 3 dienos, nes paskui tarpušvenčio atostogauju. Labai norėčiau dar šiandien nusidažyti antakius, bet turbūt jau nebeliks tam laiko. Tai ačiū, kad buvo šiandien kartu ir laukim kartu rytojaus, kai tikiuosi, kad jau turėsiu virtuvę. Nu, be kriauklės, bet turėsiu ir iki pasimatymo rytoj. Ate.